Hei, sveiki, čia Ramūnas. Baigė rašinėti viskas, sustatė vėl gal vietas, galima dirbti ramiai. Drausiu biškutį valgyti, kur liko nuo pietų. Ir sugalvojau, kad vis dėlto prieš keldamas video šiandienos dar reikia įkelti vieną dalyką, apie kurį noriu pašnekėti, tai yra apie vaisius ir vaisiuose esančius cukrus. Arba esantį cukrų. Tai man didžiausia klausimą davė, kadangi aš atsisakiau, dabar pradėjau nustau naudoti cukrų apskritai savo gyvenime dabar. Stovi didžiulis šakotis namuose, jo net nekrutinu, net nejudinu, tik pavostau, užuodžiu kartais. Bet valgiau kriaušių, vyšnių labai daug valgiau. Ir klausimas toksai buvo, gerai, tai jeigu fruktozė yra vaisiuose, kiek juose iš tikrųjų yra? Ir aš dabar radau šiek tiek informacijos. Tai yra, žiūrim, kiek. Obuolys, čia 85, tai kiek suprantu, čia bus turbūt porcija, nu, patausime, obuolys paprastas, kiek maždaug būna ir kiek iš jų cukraus, ne? Tai visam obuolyje 8 gramai. Tai pakankamai, aišku, šiek tiek jinai yra skirtinga, pasme, cukrus yra kitoks čia, čia yra fruktozė grina, ne kažkokia neperdirbta, bet tiesiog iš vaisių. Bananas, daugiau bananė negu šitam obulyje. Figos, greifurtai, vynogės daug turi. Tai šiaip kas saldu, ne, turbūt. Citrina 2,5. Tai labai faina, laimas iš vis beveik neturi, mango 12, nektarinai 6, o apelsinas 9, passion fruit, peach, ne abrikosas, kas ten, blin, peach. Pamiršau, kriaušia 10, vis dėlto 10, ne? Tai realiai mes valgydami, datulės, figos. Čia vintos papajai 53 gramai cukraus. Kriaušės, o jėtų. Gerai, gal nereikia. Na, bet vis tiek tai yra cukrų, tai dėl to reikia mažinti arba tiesiog tuos vaisius irgi reikia maišyti su daržovėmis ir pakankamai mažinti. Tai, aš pastebiu, kad galbūt yra didžiulė klaida, kai tu sakai, jo, aš neatsisakysiu jogurto ten su kitų padažų ir taip toliau, kuriuose yra cukraus, bet sakykime, obuolį valgai, kriaušę valgai, ten vyšnių valgai, dar kažko. Ir vis tiek tas cukraus kiekis, nors jis yra kitoks, bet jis vis tiek yra pakankamai didelis. Ir dėl to galbūt tas nepakankamumas to cukraus yra vėlgi ir norisi tų saldainių sausainių. Tai dabar su vaisiais irgi labai reikia atsargiai panaudoti tik kelis vaisius per visą dieną ir pažiūrėsime. Aš nenaudosiu visiškai jokių dietų, tai yra nemažinsiu maisto kiekio, tik tai mažinsiu cukraus kiekį. Tai reiškia, aš valgau kaip normaliai, valgau kaip visada, daug, normaliai, dažnai ir tiesiog mažinsiu cukrų. Taip kad pažiūrėsim, kokie rezultatai.